Daugiabučių namų bendrijos keiksnoja šilumos tiekėjus. Individualių namų savininkai gali keiksnoti tik pačių save už tai, kad laiku nepasistatė našaus šildymo katilo arba tokio, kuris galėtų deginti net šiaudus. Žengiame į tikrą ugnies karalystę, kurioje kūrenamos šiuolaikinės krosnys, šiandien moderniai vadinamos katilais. O visus šiuos katilus sukūrė vienas žmogus su keliais pagalbininkais. Tačiau pasakojimą pradėkime buitiškai. Kaip gyventi šiltai, bet kasdien neįdarbinant savęs kūriku. Tokio dydžio bunkerio užtenka praktiškai 2, gal net ir daugiau mėnesių. Ir tokiu būdu galima užtikrinti pilnai autonomišką namo funkcionavimą, šildymą, reiškia. Šeimininkas gali išvažiuoti atostogų, gali išvažiuoti į užsienį, gali išvažiuoti į komandiruotę, namas bus bet kokiu atveju šiltas. Viena iš paskutinių rinkoje siūlomo išeičių – automatizuotas katilas, kūrenamas medžio granulėmis. Štai, kokia graži medienos granulių ugnelė. Ir iš tikrųjų katilas nuostabiai dirba. Be abejo, retkarčiais jį reikia pavalyti, bet tai užtenka kartą į mėnesį ir to yra per akis. Šis katilas turi ir automatinę pelenų šalinimo sistemą ir praktiškai jį galima palikti 4 savaitėm, visiškai nesirūpinant, ar kažkas tai blogo atsitiks. Reiškia, nieko čia blogo tikrai negali stikti. Automatiškai paduodamos granulės į katilą, automatiškai jos dega. Čia turime importinį, ne lietuvių gamybos, reiškia, medienos granulių katilą. Tačiau Lietuvoje egzistuoja nacionalinė pramonė, reiškia, egzistuoja įmonės ir Vilniuje, ir Šiauliuose, ir Ukmergėje, ir Utenoje, kurios gamina būtent įvairius biokuro katilus. Tačiau mūsų pasakojimas apie kitokį katilą. Genialų Lietuvos mokslininko išradimą, kuriam analogų nėra visoje Europoje. Dabar, jeigu atvažiuoja pas mus svečiai, tai pirmo reikalų vyras su vyrais leidžiasi čia apžiūrėti kaip kokio stebuklo, kas čia per katilas, kaip jisai naudojamas, kiek jisai kainuoja mums. Katile deginamos granulės, tačiau ne medžio, o šildų. Tai yra bunkerio talpa 200 kg pilasi granulės šiaudų. Ir yra kompiuteris, kurio pagalba mes visiškai paprastai galime pečių užkurti paspaudę start mygtuką arba sustabdyti paspaudę stop mygtuką. Užsidegęs pečius, va dabar dar matosi rusena, jisai šildo esančias čia, kaip suprantu, aš šildo esančias stenus ir šiluma cirkuliuoja į mūsų esantį namą. Tai kiek suvalgo šitas katilas šiaudų gramų? Priklausomai nuo esančios temperatūros lauke, jeigu lauke temperatūra kaip pastarąsias 2 savaitės, tai išeiga yra žymiai didesnė, bet mūsų namui 5 maišų beveik 6, tai yra pilno bunkerio, užtenka 3-4 dienom. Per mėnesį mes sunaudojame apie toną vidurkis 180 kvadratų esančiam namui. Tai kiek kainuoja apie toną? Apie 370-400 litų, maždaug va taip yra mėnesio mūsų išlaidos šildymo. Maža šiaudų granulytė neįtikėtinai duoda daug šilumos. Medžio granulė jinai yra panašaus diametro, tų pačių išmatavimų, bet jos atspalvis visiškai kitoks. Medis nužievintas yra baltas. Ir mes matom granulytę, jinai vėlgi būna šviesi. Šiaudai būna tiek žalsvos spalvos. Čia, sakysim, dega rapsų šiaudas. Jisai turi truputį mažesnį kaloringumą, jis yra šviesesnis. Jeigu mes naudosime kviečių, šiaudas bus tamsesnio atspalvio, bet jo ir kaitra bus daug didesnė. Tai todėl galiu pasakyti, čia dega grinai lietuviškas produktas. Šiaudų granulių katilų išradimo autorius profesorius Vilius Židonis. Išradimą sukūrė, užpatentavo, patentą perdavė lietuviškai įmoniai, o pats toliau kuria ir kūrena naujas krosnis. Šiaudų granulių katilui sukurti prireikė ne 1 metų eksperimentų. Pasirodo, netoks paprastas dalykas yra kūrenti šiaudus. Stebuklas yra štai koksai, medžio granulis dega puikiausiai. O pasirodė, kad šiaudų granulis degant, pelena jų sulimpa. Yra net literatūrai parašyta, kad kūrenti šiaudų granulėmis tradiciniai žinomi katilai netinka. Juoda ant balto yra parašyta. O netinka todėl, kad tos
toj degimo temperatūroje pelenai sulimpa, gaunasi tokie dariniai, tokios gargažės ir užkemša viską. Po daugelio eksperimentų pasisekė padaryti taip, kad tos gargažės susidaro, bet jos nukrenta į šoną ir niekam nekliūda. Didžiosios pramoninės katilinės su šiaudais susidoroja lengvai, tačiau iki šiol nebuvo galimybės deginti šiaudus būtent individualaus namo katilinėse. Čia yra mūsų patentas, mūsų know-how ir, kaip pasakyti, šito mes velniškai didžiuojamės, nes tai yra, sakysim, inovacija, kurios Lietuvoje dar nebuvo. Jeigu lyginant medžio granulės ir šiaudų granulės, medžio granulė turi didesnį kaloringumą. Jinai iš savęs sausas medis yra kaitresnė medžiaga negu šiaudas. Šiaudos jisai dega kitaip, nes šiaudas linkęs smilkti. Nes jeigu jūs paimsit paprastą šiaudinę lazdelę, jinai smilks. Jinai nedegs atvira liepsna. Čianai yra kontroliuojamas būtent labai stipriai oro kiekis ir būtent tas oro kiekis sugeba padaryti ir kad degtų, ir kad nesišlakuotų. Būtent kas yra viduj technologiškai, aš nenorėčiau pasakoti, bet iš esmės yra pagrindas tas, kad šiaudas ilgiau dega, ilgiau smilksta ir jisai ilgiau skiria kaitrą iš savęs. Profesorius Vilius Židonis yra sukūręs apie 150 išradimų. Vienas svarbiausių – cukraus pilstymo automatas. Išradimų naudojamės iki šiol, bet apie tai atskira istorija. Šiandien mus domina šiltas gyvenimas, katilai, į kuriuos profesorius įniko atgavus Lietuvai nepriklausomybę. Žmonės pirmiausia sako, aš už tą mėnesį sumokėjau tiek, tiek ir tiek. Už ką man dar pirkti duoną? Nu, duoną dar jis nusiperka, o vaistus? Vaistai 100 litų, kurie kainuoja. O ką jūs galvojate apie tas sąskaitas, kur žmonės gauna už šildymą? 600, 800? Kaip racionalus žmogus mokantis skaičiuoti? Ką jūs galvojate apie tas pinigus? Aš galvoju taip, kad jeigu būtų žmonės galvoja į priekį, o ypatingai valdžia, jeigu būtų kiek nors į priekį galvoja prieš 10 metų ir atėję pasižiūrėję, ką mes čia turim padarę ir būtų paklausę manęs, ką reikia daryti, aš būčiau pasakęs, kad būčiau ne tik pasakęs, bet būčiau parodęs pavyzdžius, kaip reikia daryti, kad ta šiluma, reiškia, kainuotų visiškai mažai arba atskirais atvejais gal ir net nekainuotų. Bet to nieko nebuvo padaryta. Susigrėbė tada, kada jau griūna viskas. Mes tai supratom prieš 25 metus, kad Lietuvoje pagrindinė problema bus energetika. Man tas buvo aišku kaip 2 kart 2. O tuo tarpu yra galimybė aprūpinti gyventojus tokiu kūru, kurio niekada nepristigs. Vandens šildymo katilai kūrenami medžio atliekomis. Oro šildymo krosnys kūrenamos pjuvenomis arba šiaudais. Pramoniniai ir buitiniai katilai. Taip pat saulės kolektoriai, kuriems nereikia elektros energijos. Atrodytų, Lietuva pamažu tolsta nuo tradicinių malkų. Kasgi lieka Lietuvai, o labiausiai tai yra tai, kas atlieka žemdirbiams nuo jų pagrindinės veiklos, tai yra šiaudai. Tų šiaudų, tai ir tie šiaudai tai nėra vienalytis dalykas, yra, sakysim, rūgių šiaudai, kviečių šiaudai. Būtų labai nelogiška iš mūsų pusės lietuviai išnaudoti to, ką mes turime. Sakysim, šiaudai pūdomi laukuose, šiaudai deginami laukuose. Kam? Kai galima juos panaudoti kūrui. Atpinga kūras, ūkininkas vėlgi sugeba uždirbti iš savo atliekų, sakysim, auginimo, vėlgi, šiaudas tai yra, kaip pasakyti, tas, kas lieka nuėmus derlių. Ir tai yra kiekvienais metais. Tai ką, žodžiu, neišsenkantis gamtos resursai čia dega. Būtent, nes matot, ką mes turim su medžiu? Mes turim energetinius augalus, mes turim kažkokią pjautinę medieną, kuri nužievinama, smulkinama, bet tam viskam užaugti reikia laiko, reikalingi plotai. Todėl medienos kaina yra pakankamai stipriai svyruojanti, būtent nuo poreikio. Vasarą dažniausiai, kai niekam nereikia, kainos krenta, sezono metu kainos auga. Šiaudus mes galim drąsiai vadinti atsinaujinančių šaltinių, nes jie atsinaujina kiekvienais metais. Ir nuėmus derlį, jie kiekvienais metais gali būti panaudojami. Todėl, sakysim, netgi pravažiavus pro Lietuvą galima pamatyti, kiek auga kviečių, kiek auga, sakysim, tų pačių rūgių, rapsų užsėti laukai.
Tai vėlgi, viskas tai yra kuras, kuris gali būti panaudotas, sakysim, kad žmonės suprastų, kad galima tikrai pigiai šildytis ir turėti automatizuotą daiktą, o ne dirbti kūrikais kiekvieną dieną kraunant, sakysim, į pakurą malkas. Profesoriaus Židonio mokslinių gamybinių dirbtuvių angaras, kurio centre kūrenasi milžiniškas laužas. Iš tikrųjų tai degiklis išimtas iš šiaudų granulių katilo. Laužas skirtas tiesiog demonstravimui, kaip veikia išradimas. Tiesa, lyginant su medžio granulėmis, deginamos šiaudų granulės turi vieną minusą – susidaro kur kas daugiau pelenų. Pelenus galima imti turbūt, nežinau, 3-4 paros galima nevalyti, nes yra pelenų anga. Čia pelenai byra iš principo pilnas, kol pribyra, tu gali nevalyti, paskui tiesiog ateiti po kelių parų išvalyti, todėl yra labai patogu, jeigu, tarkim, išvyksti kažkur. Jeigu mes esam namuose, aš tai padarau kartą į parą labai paprastai. Per parą laiko man pridega pilna šita talpa, aš ją paėmiau rankom, išpilu. Tarkim, netgi galiu apsirengusi prieš išeinant į darbą, prieš išeinant į svečius, užsidėjau guminės pirštinės, išpyliau, įkišau atgal, uždariau visą svečio valymą. Šildytis namus šiaudų granulėmis yra pigiau nei medžio granulėm ir šiek tiek brangiau nei malkomis. Tie žmonės, kurie neprisijungia prie centralizuotos šilumos tiekimo sistemų, jie pagrindinę naudoja biomasę, bet būtent malkų pavidalu. Nuo seno lietuviai kūreno malkas, reiškia, kūreno židiniuose, pečiuose, katiluose. Ir šitoje vietoje, tarkim, mūsų asociacija žiūri tam tikrą problemą, kadangi daugelis tų renginių yra ir morališkai, ir techniškai pasenę, ir jų naudingas koeficientas, naudingo veikimo koeficientas yra iš tikrųjų žemas. O tai reiškia, kad mes deginam medieną, neekonomiškai, netaupę jos. Ir manyčiau, kad turėtų iš tikrųjų egzistuoti tam tikra valstybinė programa, kuri sudarytų sąlygą žmonėms keisti savo šildymo techniką, keisti į ją būtent modernesnę linkmę, siekiant sutaupyti tą patį mūsų nacionalinį turtą, medieną, reiškia neleisti jo be naudos per kaminą, bet tiesiog iš tikrųjų gaminti šilumą, kur yra naudojama. Iš vienos pusės, iš kitos pusės siekiant to pačio komforto, tam, kad nereikėtų, reiškia, per parą kelis kartus eiti į katilinę, reiškia, įdėti tas malkas, o galėtų katilas dirbti būtent autonominiu režimu. Tai, manau, iš tikrųjų galėtų pagerinti žmonių gyvenimo kokybę. Šalyse, kur skatinama taupus energetinių resursų vartojimas, taip ir yra. Gyventojas, įsigydamas modernų automatizuotą katilą, yra subsidijuojamas. Tačiau mūsuose patogus gyvenimas tik asmeninis reikalas. Profesorius Vilius Židonis toliau kuria naujus katilus. Išradimai kūrenasi mokslinėse gamybinėse dirbtuvėse, įkurtose netoli Klaipėdos Slengiuose. Išradimai laukia, gal jų prireiks Lietuvai. Matot viršui malkos, apačioj granulės. O kas čia, kodėl... O skirtumas šitose granulės kūrenasi, o malkų ten neįdėsi. O čia jį galima ir tą. Maža to, sakysim, kada eina vien tik tai dega, vien tik tai granulės, tai šito katiliuko gale yra apie 30 kW. O kada reikia, kad būtų staigiai didesnis šildymas, tai tada suminė galia iš abiejų apie 80 kW. Tai ta milžiniška patalpa gali apšildyti. Kokios įvairios yra šiuolaikinės krosnys, kūrenamos malkomis, pjuvenomis, pučiančios karštą orą ir, žinoma, dabar turime ir katilus kūrenamus šiaudų granulėmis. Įsitikinome, mokslininkų dirbtuvėse tikrai nešalta. Šilumą daugiau moteris mėgsta. O jums nešalta žiemom šaltom? Tai užsikuriam pečiui nešalta.